Taigi sveiki visi, pirmadienio vakaras, 20:36, kaip ir pradedam, kaip ir panašiai visą laiką. Ir pirmiausia, norėčiau, aišku, pasveikinti, kiek šiandien kalbėjau, tiek su Giedre teko, tiek su Simu kalbėti. Tai Simas, kiek supratau, tas būtent tikslas, kurį turėjome prieš 3 mėnesius, vienas iš tų tikslų, tai buvo pasiektas. Tai yra, kad ne jisai eitų paskui kitus žmonės, kurie yra ten, sakykime, daugiau pasiekę ar atrodė bent jau, kad viršesni, bet iš tikrųjų, kad pasiekę eitų pagalbos prašyti. Tas atsimenu labai gerai, tas tikslas buvo pateiktas ir pasiektas. O Giedrė, kiek matau, tai fanų, iš tikrųjų, tau kiek žiūrėjau, tai tau pačiai yra lengviausia tos fanus iš tikrųjų rinkti. Nes per kiek čia, per 7 dienas išleidus apie, kiek čia gal kokie 30, ne, 50 litų, jo, 50 litų išleidus gavai apie 400 fanų, maždaug. Ir kuriems patinka ir kelionės, ir makalius, ir vizier, ir taip toliau, žodžiu, tie žmonės, kurie iš tikros skraido, kuriems įdomis kelionės, dabar ir pati pamatėjai, dabar supratė, ne, kai jau turi tą visą, sakykim, tą katilą, tai iš jo reikia jau srėpti. Srėpti. Jau dabar sugalvoju, kaip, jau dabar jau iškiau. Ja, bet iš pradžių turbūt tas, kol to nebuvo, atrodė, nu, kodėl aš nesusijai turbūt, kad kodėl aš būčiau turėčiau tą dalyką daryti. Ir vat kartais tokių vat reikia tam tikrų ar žingsnių padaryti, ar kažkokių tai vat progresų, kad tam tikrus dalykus pradėtum daryti, kuriuos reikėjo iš pradžių daryti. Bet tiesiog taip išeina. Tai va, o šiandienos tikslas, šiandienos diena būtent bus parodysiu, kad žmonėms, kurie ar tai būtų, ar tai individualiai dirbantys, sakykime, ar tai turintys kažkokį hobį netgi ir norintys užsidirbti tiesiog iš to pinigų ir daryti ką myli, ar tai būtų firma, kuri turi paslaugas, prekes, ar tai būtų žmonės šiaip, kurie turi auditoriją, sakykime, ir iš to norėtų pinigų užsidirbti kažkaip tai vertę duodant. Tai šiandien būtent tiksliai parodysiu, kad kaip tą visą dalyką galima padaryti, būtent ne tik tai, kad sukurti auditoriją, ne tik tai, kad, žodžiu, tenai, turėti tuos kontaktus ir tada bandyti kažkaip iš jų, ten, sakykime, pinigus paimti ar per banką, ar kad jie pas tave ateitų, bet iš tikrųjų automatizuoti iki tokio varianto, kad apmokėjimas nebūtų nei tau, nei tam žmogui kažkoksai papildomas rūpestis ir kažkoks papildomas žingsnis. Tai va čia apie tai parodysiu. O pirmiausiai, nuo ko norėčiau pradėti, tai yra, kad jeigu paimtume, kad ir, sakykime, moterį, kuri, susidokit, moteris namuose, kurie vaiką prižiūri ir, sakykime, ką jinai galėtų tokio daryti. Tai vėlgi, lygiai taip pat kaip ir Simas, kaip ir Giedrė turi verslą, bet iš esmės ta pati istorija ir tas pats variantas. Tai yra, kad ir kaip bebūtų produktas, paslauga, nesvarbu, svarbiausia yra, pirmiausia, yra klientas. Nuo to, jeigu pradėsime, tada galima paslaugas ir produktus pritaikyti pagal tą žmogų. Bet realiai, tai tiek Giedriui, tiek kažkam kitam, kas net neturi to produkto, reikia būtent tos auditorijos. Tos auditorijos, su kuria galima kontaktuoti, su kuria galima bendrauti, su kurios galima poreikius išsiaiškinti. Ir tokia situacija, pavyzdžiui, jeigu mes turime, kad ir Aivaras, vat, pavyzdžiui, turi 40 tūkstančių fanų, sveika šeima, ir kaip mes galime iš to būtent pinigus, nes iš esmės, tai jeigu jis bendradarbiau su kažkoje kompanija, tai jie turės vis tiek, pas juos turi kas klientas ateiti ir jie turi tą klientą pasimti, bet pavyzdžiui, kaip įmanoma būtų jam netgi pasidaryti pinigų, neinant per kažkokius kitokius, ten, sakykime, kitas kompanijas, bet tiesiogiai iš to žmogaus, kaip paimti būtų pinigus. Ir vat, sakykime, vienas iš tų variantų, pavyzdžiui, būtų, kad ir jeigu išsiaiškinus, kad ten 35 metų moterys su vaikais ir jų yra poreikis, sakykime, tam tikrą informaciją, pavyzdžiui, kaip ten pasigaminti tokį ir tokį patiekalus, ne, sakykime, arba ten, sakykime, 10 arba 20 pagrindinių patiekalų, kuriuos žinai rekomenduoja ten vaikui iki ten 3 metų, sakykime. Nu, čia vėlgi reikėtų žiūrėti, ar galima tokius dalykus daryti. Bet pavyzdžiui, padarom tokį arba video, arba tiesiog, tai gali būti netgi tiesiog PDF, tas, sakykime, e-book vadinamas formatas, tiesiog elektroninė knyga,
Ir mes ją iš tikro, ką galima daryti, mes ją galime iš tikro parduoti. Žmogui. Ir vėlgi, aišku, ta vertė turi būti, ar tai būtų litas, ar du litai, bet įsivaizduokite, jeigu turit 40 tūkstančių fanų ir kiekvienas iš jų sumokėtų po 10 centų, tai jau pakankamai didelė. Sakykime, paimam, kad ir pusę, nu, dešimtadalį, sakykime, žmonių, tai yra 4 tūkstančiai žmonių ir jie, kiekvienas iš jų sumokėtų po litą. Dabar, ar litas yra labai, nu, ar yra labai sudėtingas dalykas, nes balsuojant už ten balsuojant, sakykime, fiks faktorių ir kur kitur litas kainuoja, bet ten jokios šiaip vertės negauni, ten tiesiog atiduodi. Bet jeigu turi kažkokią vertingą informaciją, kad pavyzdžiui, Giedriui galėtų būti yra Žingsnių jo, pasirinkti. 10 žingsnių, žodžiu, kaip išsirinkti kelionę ir sutaupyti iki 50%, žinai, nuo kelionės, ne? Tai yra, ta prasme, litas kainuotų, sakykime, jam tam žmogui nusipirkti, bet jisai kiek sutaupytų už tą informaciją. Ir ta informacija sudėta į vieną vietą ir pateikta ir taip toliau. Ir būtent, kad labai daug variantų, kur galima pateikti tą vertę, bet tada klausimas, kaip mes tą galėtume litą pasimti iš jo. Kaip mes galėtume būtent paversti ne tai, kad žmogus turi kažkur eiti, kažką daryti ir ten, sakykime, į banką ar pavedimais kažkokiais daryti, nes jie, nu, tai yra tiesiog per daug sudėtinga, per daug galbūt nepatikima, jeigu, pavyzdžiui, per jūsų puslapį norės eiti. Ar jums kada nors iškilo apskritai tokia idėja, kad būtent taip galima būtų užsidirbti? Kad tiesiog galima būtų tiesiogiai iš žmogaus paimti pinigus. Ir čia nekalbam tik tai, va, kad apie tokius ten tuos elektronines knygas, bet kalbu ir, pavyzdžiui, kad ir Giedrė, tau, sakykime, ar už konsultaciją būtų tiesiogiai apmokama ir taip toliau, kad kaip galima tą visą sistemą labai labai greitai ir paprastai sukurti, kad, žodžiu, galėtum pasimti pinigus iš kliento. Turbūt nelabai daug kas iš vis pagalvojate apie tai. Aš tiesiog esu girdėjus apie tai, bet neįsivaizdavau, kaip tai padaryta. O ta prasme, trūksta žinių šitoje vietoje. Gerai. Kaip tai padaryti? Tai va, tai mes šiandien apie tai būtent ir pašnekėsim, ir to aš prijungiu tada žmogų.